Sveiki, aš esu Renatas Klimašauskas, iš mokyklos mokinys. Ką aš noriu pasakyti, ką man davė iš mokykla, Jevgenijaus metodas. Prasidėjo viskas man gyvenime, kai susimastai žmogus, kai netenki kur nors, pradėti tada galvoti, kodėl taip atsitiko. Nes dauguma, šiaip nieks nesusimasto, neduodė savo klausimų, kodėl eina kaip visuma, kaip visi, kaip, atsiprašant, banda. Ir nežiūri ten, taip vienas daro, tai ir taip reikia daryti, neklausia, kodėl. O kai gyvenimas duoda pamoką gerą, tada pradedi galvoti, o kodėl man taip nutiko, kodėl su manim taip atsitiko. O tada žmogus pradedi sąmoningėti, mąstyti, praiškyla tada klausimų, į kuriuos nori surasti atsakymą. Taip ir mano prasidėjo kelionė į šitą visą reikaliuką. Ir pradėjau aš irgi ieškoti klausimų, nuo ko, kaip, kas. Ir mane vedė iš vienos knygos, nuo vienos, kaip sakant, prie kitos knygos. Vis domėjus. Ir kiek supratau, kad yra viskas emocijoj. Pagrinde emocijas, energijos. Išsivalyti. Sunku kitiems suprasti tas emocijas, energijas, bet kai išsivalai nuo tų blogų emocijų, kai nebeužkliuntau žmonės, visi patinka. Gyvenimas kitoks pasidaro ir aplink tave žmonės visokie tokie pradeda suptis, keičiasi, nes tie, kas buvo pirmiau, nebesuprantavęs, išeina, bet ateina kiti, nuostabesni. Ir gyvenimas pas tavęs pasidaro nuostabesnis. Tai va to, iš mokykla man daug ką davęs suprasti. Ir aš buvo taip, kad pabuvęs, ai sakau, laiko nėra, išėjau, bet po kiek laiko supratau, kad aš vėl kaip ir krentu, bet man negana, man ir vėl reikės atsakymų. Noris. Tai aš vėlikus užsiregistravau iš mokyklą ir džiaugiuosi, va dabar su visa iš mokyklos grupė, sėdim Egipte, kažkaip tik kur net negalvojau, kad atsidrasiu, atostogaujam, visai nustabu. Ir aš norėčiau palinkėti visiems, kad nebūtų tų skaudžių pamokų, anksčiau pradėtumėt galvoti apie gyvenimą. Apie jo prasmę, kodėl, kaip, apie visatos dėsnius, visatos ar kaip jūs norit pavadinkit, kad yra ir be mūsų dėsniai tokie, kurie įtakoja mumis. Tai norėčiau pasiūlyti, kaip sakant, iš savo patirties, kad sąmoningesniem geriau būti pradėti anksčiau, tuo visko domėtis, gyventi ir kitiem patarinėti, negu jau po laiko, kai jau gauni skaudžią pamoką. Tai aš tik tavo nuomonę noriu pasakyti taip. O Renata, o konkrečiai, ar yra kažkas konkretus pokyčiai tau gyvenime, kai atėjai iš mokyklos? Taip. Kai aš atėjau, aš atėjau, kaip minėjau, kad gavęs skaudžią pamoką. Ir sunkiai buvo man susitaikyti, suprasti, dėl ko, už ką. Ir aš supratau tu iš mokykloj, dėl ko taip viskas atsitiko ir pasikeitė mano gyvenimas. Pasidarė daugumo žmonių, kaip sakant, įlenda į materialumą ir nemato to žmogiškumo, dvasingumo, kad emocijos, ne, jie gyvena, būna, dirba, kenčia. Svarbu, kad tik daugiau uždirbti, nes va taip sakė mama, ten taip visuomenė sakė, o kaip jaučias patys, jie net nesusimasta. Ir aš tada supratau, kad kaip jauties pats tas, jeigu tu pats laimings, aplinkui tavo pasaulis yra laimings. Nebūtina tenais eiti dirbti, milijonus uždirbsi ir kas iš to, jeigu tu pas tavęs viduj bus daug negatyva, tu jausies blogai. Nemiegosi naktim, depresijas visokias, o pinigų turiu. Ir kas iš to, reikia viską subalansuoti. Turbūt balansas tarp materialumo ir tą, ką jau viduj, kaip sakant, dvasiškumo. O tiem, kas žiūri šį video, vat, kodėl jam reikėtų ateiti šitą mokyklą, kodėl, kaip pasakyti, kokios priežastys? Priežastys, tai, mes dabar vis tiek einam į kitą, kylam, viskas auga, ir dauguma žmonių susikuri komforto zonui, ten apsiženi viską, ir guli namuose, ten va vakare, alus, televizorius, ir man daugiau nieko nereikia, va žmona turi viską, bet tai tas viskas baigsis. Jūs norėsite, nenorėsite, bet jūs išspirsite iš to komforto zonos, o tada jau bus kaip ir skaudu. Tai aš patarčiau anksčiau visko tuo domėtis, aukti, nes kai augi, supranti, vystais, tada viskas kitaip ir būna.
O kai jeigu ne, komforto zonas išsipirs, nu kaip sakant, pamoką vis tiek gausite, tada jau bus skauda, nes pagrinde žmonės 95, kaip sakant, procentų, man atrodo, tik tada pradėt galvoti, mąstyti, samoningėti, kai jau atsitinka tai. Po laiko. Po laiko, taip. Tai va, aš norėčiau palinkėti visiems, kad biškį eiti su laiku, o ne po laiką jau būtų.